Sveiki, krepšinio gerbėjai, sveikinu visus su Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Na, tikėsimės, jog šventę šį vakarą sukurs ir krepšininkai. Kamuolį arba padaryti pražangos, antrų bandymų pelno 2 taškus Slovakas. Geras perdavimas Tubelį ir dėjimas iš viršaus. Gerai, greitai į puolimą bėga Rutherfordas. Denisevičius krapšė kamuolį Girdžiūnui. Korpus iki galo, sudėtingas metim, kaip ilgai laikosi yra, kokias stiprios pėdos. Minėjikis prameta. Rutherfordas lengvai nusiima kamuolį. Tubelis greitajame puolime, šiauliečiai kaip nespėja grįžti gynybą. Kipas palikta jam erdvės, žaisti prieš Gailių. Bet šokia Šakilas Kipas, metimas tiklus. Kamuolys visiškai nesisuka. Perdavimas Sargiūnui, šis pasigazina, eina į baudos aikštelę, dar vienas perdavimas Lambrechtui, čia gera jo kantrybė ir tiklus tritaškis. Skraidino, kas iki žingsniai, bet tą kamuolį atgal Gailiui. Lambrechtas. Vėl gražiai vaikšto kamuolys ir Pacevičius 2 taškai po krepšio. Kokas fantastiška krepšinį, puikų dalyvimas lieka čia prieš Lambrechtą. Nominaliai prastesnis gynėjas, belgas. Geras perdavimas, viskas paprastai, ūkiškai. Neptūno, 3 taškai, 1 iš 9, Šiaulių, 1 iš 7. Surizikuoja ten Torpas ir koks akrobatinis rydis praneria po krepšius. Sukamas kamuolys prie 3 taškio linijos. Vėl daug žmonės kryžiuojas, daug judėjimo, puikus Janavičiaus perdavimas, puikų kūno balanso ore padėmas. Vis kartus jau nuskausino Šiaulių komandos už tą kombinaciją. Perdavimas Janavičiai, metimas iš toli. Taiko žygis, visiškai laisvas, matom nuolat centruojantį Tubelį, tikrai manau galėtų aš išbandytas veidų į krepšiną. Oi, kaip gražiai pakabintas kamuolys ir pavėl kadre. Lambrechtas įmetė kelis metimus, išliko karštas, laimai Vovarui, kad to pasinaudojo. Torpas atsako, tai klėtolimo bomba. Janavičius yra atlikęs šiandien tik vieną rezultatyvų perdavimą. Perdavimas Janavičiui, vėl truputį nuo jo rizikuoja Šiauliai ir vėl nudega antrą kartą. Nebereikia daugiau mes negadinti procentų. Oi, Torpo, koks perdavimas supjausto visą varžovų gynybą. Giedraitis laikus. Sargiūnas lenda pro galinę liniją ir suranda Maronką prie 3 taškio linijos. Pirmieji vengro taškai atsidaro polės. Giedraitis pabėga, pakyla. Giedraitis visiškai laisvas metimas, susistato kojas, palieka riešą, graži metimo technika. Idealiai. Kipas prasiveržia, nepataiko, ima kamuolį ir taškai. Ir 2 kartus vienoje atakoje Maronka reaguoja. Vėl imituoja užtvaras prie ispaniškų pikinrolų Neptūno krepšininkai. Čia taiklus Girdžiūnas iš toli. Įveida Vanderplasui. Nu, gerai, krepšį perdavimą Šakilo Kyfą, ten petysi krūtinę, dar gražų, 2 žingsnius daro, Gailius. Pavelka stovi ir žiūri, nieko nedaro. Ilga ataka. Pailau situacija, perskaitė tenais visus ketinimus, šiuo aukšto ūgis, kas atidavė kamuolį į rankas Neptūnui. Neplasysi, kad šiauliečiai išdėsto. Minėjikis, viškai laisvas iš toli, dar vienas taiklus 3 taškus Šiaulių. Ir ne pirmą kartą irgi atėjo išsmesdami. Visiškai laisvas Tubelis iš toli, zak, 3 taškus taiklus. 2 šiauliečiai bėgo. Džiūnas. Ir čia Igno Sargiūno prasiveržimas, pamatė erdvės ir galiams. 85, 76. Toks yra galutinis rezultatas.